aplinkui jaidi muzika skambina. Ir šypsenos atrodo neišblės. Nebaisi vienatvė. Bet eigoj dienų it klaunas ant lyno vis tik su lieka vienas kitas, tik aš ir ar tikrų. O namuos tuščiuos, nuvytę triumfo gėlės praeitos dienų. Priekaištaus ilgai, kol miegas neramus ateis vėlai. Ateis vėlai nuostabi diena. Tiesiog noriu apkabinti. Dainavot maestro dainą, tai labai kūlas. Aš jau pasiūrėjau. Jis man buvo kaip tėtis, visais pabalaitis. Labai gerų patarimų yra davęs ir kaip toks kaip savotiškai, kaip mokytojas. Kiekvienas pokalbis su juo buvo kaip draugiškas, nuoširdus ir tiek daug patirtie, žinai, pasakė, pastabų žmogus, ir balsas, ir aš užaugau, žinai, vaikystė, žinai. Svirpa dar širdis, atrodo, kad jis čia dar dainuoja, nori bėgti ir apkabinti, žinai, tik tai, kad, nu, kažkas tokio nebaiškinamo, žinai.